labas, mano gražuolės. Šiandien video pašnekesys, kurį planavau padaryti jau labai labai seniai, tačiau niekaip nerasdavau laiko. Man atrodo, kad ši tema yra gan aktuali ir gan įdomi šiais laikais. Tai šiame video noriu pakalbėti apie grožio profesijas, ar verta mokytis, kas šiuo metu labiausiai einama rinkoje. Kadangi esu pati grožio specialistė, o konkrečiau esu vizažistė, esu plataus profilio kirpėja ir plaukų priauginimo meistrė. Tai išbandžiau jau ne vieną iš tų sričių. Šiuo metu daugiausiai dirbu su plaukų priauginimu, bet laisvalaikiu, kai dar lieka laiko, vis dar noriu nepamiršti savo šukuosenų ir makiažų įgūdžių, kuriuos begalę metų vysčiau, dirbdama būtent su nuotakomis. Taipogi noriu pabrėžti, kad per visą tą laiką spėjau padirbti ir samdomam darbe. Tai 13 metų dirbau tiesiog ofisinį darbą, tų darbų buvo įvairių. Tad dabar tikrai galiu palyginti. Pradėsiu nuo savo istorijos, kad jau mokyklos laikais man labai patikdavo daryti šukuosenas, dažytis. Tai man buvo jau, žinot, toks mėgiamas užsiėmimas. Ir jau tada pradėjau paklausti savo tetos kirpėjos, kaip daromos tos šukuosenas, kas yra šukuosenas pagrindas ir taip toliau. Pradėjau garbanoti plaukus savo klasiokiam iš mokyklos draugiam ir panašiai ir vystyti tą įgūdį. Ir pastebėjau, kad man tai labai patinka. Man tai yra, na, toks kaip atsipalaidavimas, ne tai kad darbas. Ir aš pareiškiau mamai, kad aš būsiu kirpėja. Mama man nepritarė, nes sakė, kad aš gerai mokausi, tai būtina yra studijuoti universitete, kadangi dabar labai svarbu yra turėti aukštą išsilavinimą. Ko pasakoje, aš įstojau bakalauro studijas, po to pasibaigiau ir magistro studijas, kurių man iki šioliai nei karto neprireikė. Bet grįžtant prie grožio srities, aš pradėjau dirbti plataus profilio kirpėje, nes pasibaigiau mokamos kursus, tol kad aš studijavau dieniniam universitete. Po universiteto studijų aš jau mokytis į kirpėjos kursus, kur ir įgavau savo pirmąją grožio specialybę. Na, o po to prisijungė visos kitos mano grožio specialybės. Tai kaip ir tų krypčių turiu ne vieną ir matau iš šalies, kaip dirba, tarkim, mano kolegės, kur yra kosmetologės, kurios ten daro injekcijas, kurios daro permanentinį makiažą ir begalė kitų yra atšakų. Ir apie ką šiandien noriu pakalbėti, apie tai, kaip tai vyksta realybėje, kokie yra pinigai, ko verta mokytis, ar neverta mokytis, ir kokie yra sunkumai galbūt, užkulisiai darbų. Tai pradėsiu galbūt nuo šukuosenų ar makiažo meistrės darbo, nes būtent nuo tokio pradėjau, kuomet išėjau iš grožio salono, kai dirbau plataus profilio kirpėje. Priežastis išėjimo iš tos grožio salono buvo labai paprasta, nes mano pasibaigė bakalauro studijos universiteto ir aš tiesiog radau ofisinį darbą, kur reikia fainai dėlioti popieriukus, o ne stovėti ant kojo nuo ryto iki vakaro ir dirbti kirpėjai. Dar man kaip jaunai paneliai tuo metu nepatiko ir tai, kad pavyzdžiui yra mindauginis, yra ten naujųjų metų diena ir mes visos dirbam, nes reikia šukuoti moteris, reikia dažyti moteris ir jos nori susitvarkyti plaukus ir savo grožį per savo laisvą dieną, bet tau laisvų dienų niekada nėra ir grožio salonas visą laiką dirba. Ir aš savo taip galvodavau, kad galbūt man fainiau čia dėlioti po papieriukus tam biure, atlyginimas stabilus, daug didesnis negu tuo metu aš uždirbdavau salone, bet turiu pažymėti, kad tuo metu aš buvau pradedančioji meistrė ir klientų turėdavau lygiai tiek, kiek man duodavo su procentiniu atlyginimu mano darbdavys. Ir ką aš pradėjau daryti, tai aš pradėjau važinėti pas klientus į namus su tikslu padaryti šukuosenas ir makiažus. Man sekėsi viskas labai gerai, nes turėjau tą ofisinį darbą ir turėjau štai tokį papildomą uždarbį, ar ne? Ir, na, tikrai patyriau nemažai visko. Ką turiu omeny? Turiu omeny tai, kad tai yra labai nelengvas darbas. Apskritai, aš manyčiau, mano giliu įsitikinimu, tai yra darbas skirtas jaunimus, jaunoms merginoms, jaunoms panelėms, kurios nori įgyti patirties, kurioms patinka vizažas, bet jodėjų užkulisiai yra tokie, kad jūs turite keltis labai anksti ryte, ypatingai savaitgaliais, šventimai prasideda pas žmonės labai anksti, įvairios ceremonijos būna labai anksti. Jeigu ceremonija pas, tarkim, nuotaka, tai yra vestuvės 11 ryto, pavyzdžiui, bažnyčioje, tai jau, kad jie turi keltis 5-6 ryte ir pradėti pasiruošimus yra normali praktika, nes tiesiog po to jį niekur nebespės. Tai aš keldavausi ir trečią nakties labai dažnai ir ko pasakoje
Aš supratau, kad tai yra gan sunku, nes aš šeštadieniais iki pietų padirbėdavau ir popiet aš jau būdavau nuvargusi, man norėjosi tik miegoti, o mano draugai kviesdavo mane važiuoti su palapinėm, pasilinksminti, pasibūti, o aš jau neturėjau jėgų. Vėliau šis etapas perėjo į kitokį šiek tiek, į tokį, kad aš susituokiau, turėjau vaikų ir man tas pradėjo labai nepatikti, nes man reikia keltis labai anksti ryte, krautis daiktus kažkur. Važiuoti, na, tarkim, ir į grožio saloną, kur vėliau jau dirbau. Vis tiek man reikia palikti šeimą, mažus vaikus, per naktį kažkur baladotis, važiuoti ir taip toliau. Ir galop tie pinigai netperka tos laimės. Na, o važinėjimas į namus yra bene vienas sunkiausių dalykų, nes reikia dirbti ne savo darbo aplinkoje, kur tu dažnai gali neturėti galimybę nueiti net į tualetą, išsiplauti rankų. Jeigu važiuoji savo automobiliu, tau gali nuleisti padangas, ką man buvo padarę, kad važiuoji į svetimą kiemą 5 ryto ir randi kažkur pastatyti automobilį ten ir priparkuoji ir pasirodo užėmė kažkieno vietą ir grįžti. Tavo padangos yra nuleistos ir tiesiog tos dienos darbai nueina perniek, nes tai yra nuostolis. Įvairių tų situacijų buvo, bet pagrindė, ką noriu pabrėžti, tai kad tai yra pusiau naktinis darbas. Reikia pasiruošti keltis labai labai anksti ryte. Klientės nuolatos skundžiasi, kaip čia joms reikia anksti keltis irgi, nepaisant to, kad jos pačios nustatė šventės laiką dažnu atveju, ar ne? Ir kad joms reikia labai retai atsikelti. Būtent taip anksti ryte, na, o jums reikia keltis ir man reikėdavo keltis taip pastoviai. Tai tas liečia progines šukuosenas, tas liečia makiažus. Kalbant apie tiesiog kirpėjos, plataus profilio kirpėjos darbą, jeigu jūs labiau kirpsite, tai jūs tiesiog turite nukirpti labai labai daug žmonių tam, kad jūsų atlyginimas būtų padarus. Jeigu jūs esate koloristė, taip, koloristės uždirba daugiau, bet jos ir dirba ilgai. Pavyzdžiui, šiuo metu ten vienas balayažo dažymas gali trukti 5 valandas. Sąnaudos didelės dažų, dažai profesionalus kainuoja brangiai, rezultatas gali nesigauti toks, kokio norėjo klientas ir po to tas klientas jums tiesiog kompostuos smegenis labai labai ilgai. Gerų koloristų, kantrių koloristų, patyrusių koloristų rasti tikrai labai labai sunku, nes dažnos tiesiog irgi neatlaiko to. Ypatingai jeigu tu esi pradedančioji, tai yra labai didžiulis stresas. Tai iš kirpėjos, sakykime, darbų, tai vieni tikriausiai geriausių piniginių atžvilgių tai yra tie dažymai, po to šukuosenos ir tiesiog po to pereisiu prie plaukų priauginimo vėlgi. Nes tai yra kaip ir kirpėjo darbo dalis, bet ne visai yra dar procedūros. Procedūrų meistrė aš nenorėčiau būti vien dėl kvapų. Tikrai visi tie plaukų, botoksai, keratinai ir taip toliau dažnas labai labai smirda, graužia akis. Jums bus problematiška ne tik susirasti darbo vietą, bet ir pačioms kvepuoti reikės tais dalykais. Gerai, jeigu ateitis bus tokia, kad tos priemonės bus daromos be kvapės, bet yra tikrai ne visada išeičių. Ir dėl to procedūrų meistrai, na, kenčia, kenčia, sakykime, jų kvėpavimo takai tikrai kenčia, kas liečia dažus irgi lygiai taip pat, netgi ir kirpėjos, tarkim, kerpant plauką, plaukas būna net gali įaugti į odą, jeigu to nežinojote. Dar prie užkulisių turbūt pridėčiau ir klientus, vis tiek tai yra paslaugos sritis, darbas su klientais. Žinote, kokiu atveju visi klientai būna patenkinti tik tada, kai jūs nedirbate? Tada jūs turėsite tik patenkintus klientus. O jeigu jūs dirbate, jeigu jūs praktikuosite darbą kaip ir bet kokį kitą, jeigu jūs dirbate, tai atitinkamai gali būti ir nepatenkintų klientų. Mano praktikos pradžioje, aišku, būdavo irgi visko ir tai labai labai kaip čia pakirto kojas po kažkokių nesėkmingų pavyzdžių. Mums nesinori jau dirbti, nes būna moteris ten išsiterlioja pačios kokį makiažą arba patenka su šukuosena po lietum ir po to pradeda reikšti pretenzijas, kad jai nesilaikė ir neva tai grąžinkite pinigus, o jūs įdėjote laiką, darbą, priemonės. Kas liečia, pavyzdžiui, makiažą, ar ne? Labai daug reikia įvairių priemonių, kosmetikos turi galiojimo laiką, labai daug reikia vienkartinių priemonių. Prisimenu, kažkada mokiausi būti ir antakių specialiste, išmokau daryti henna antakius, bet kuomet aš paskaičiavau, kiek kainuoja pasidaryti tuos henna antakius ir kiek kainuoja priemonės ir kiek laiko tai laikosi žmogui, tai aš supratau, kad tai yra tiesiog buitiškai tariant šūdeliavimas. Nežinau, kaip tos grožio antakių meistrės pasidaro verslus, savo grožio verslus būtent dirbdamos su antakiais, aš neįsivaizduoju.
Matyčiau, kad šiuo metu vienas paklausiausių yra injekcininkės. Kas tai yra, aš taip vadinu. Dažniausiai tai yra kosmetologės būna arba daktarės dermatologės tiksliau, nes šiuo metu, kiek žinau, Lietuvoje pagal įstatymą įvairias tokias invazinės procedūras su adatom po odiniam sluoksniui gali atlikti tik tam tikrą išsilavinimą turintys žmonės, neužtenka būti kosmetologė ir pasibaigti kažkokius filerių kursus ir panašiai. Tai tie žmonės uždirba daugiausiai, kiek man teko domėtis. Per pusvalandį galima uždirbti 100 eurų jau atskaičiavus priemonės, ar ne? Tai man tai atrodo labai labai dideli pinigai, vieni didžiausių. Žinoma, kosmetologas irgi kaip tokios uždirba labai gerai, tik tiek, kad man ten sunkiau yra nuskaičiuoti priemonių kainą, kadangi ne visada žinau savikainą. Tarkim, apie injekcijas galiu kalbėti iš tos pusės, kad kažkada man teko dirbti farmacinėje įmonėje, kur mes prekiavome irgi botoksais, hialuronais ir aš maždaug žinau tą savikainą ir kiek, tarkim, na, vidutinio lygio jau tie meistrai, kurie dirba su tom injekcijom, paima už tą vienokią ar kitokią paslaugą. Bet kiek žinau, kosmetologai, geri kosmetologai irgi uždirba nemažai pinigų. Tačiau jie nemažai pinigų irgi investuoja į kosmetikos priemonės, kurios vėlgi nėra pigios, jeigu jos turi būti efektyvios. Tai šiaip apibendrintai galiu pasakyti, kad bet koks meistras dirbdamas, jeigu jis nori uždirbti padorų atlyginimą, jis turi dar užsiimti pardavimais, tai yra pardavinėti kosmetikos priemonės. Šiuo atveju aš, pavyzdžiui, prekiauju šampūnais ir dar įvairiom papildomom priemonėm, kas yra reikalinga plaukams ir tai yra papildoma, sakykime, kažkokia dalis, kurią mes galime dasidurti. Tai va, tai iš paklausiausių šiuo metu, kaip sakiau, yra injekcijos, galbūt kosmetologija, bet vėlgi ne kiekviena moteris eina pas kosmetologiją. Bet be ne kiekviena moteris šiais laikais daro sinagus. Einame prie manikiūro, ar ne? Kiek mačiau internete, treneris, būtent manikiūro treneris, skelbia, kad kartais galima uždirbti iki 3000 eurų, jeigu tu esi manikiūrininkė. Mano domenimis, galima uždirbti ir 4000. Tiesiog viskas visada priklauso nuo to, su kokiomis priemonėmis jūs dirbate, ar darote pardavimus, ar jūs dirbate ir savaitgaliais, ar dirbate vakarais, ar jūsų įkainiai yra vienodi. Bet žinoma, pridildinti tų nagų ant tokios sumos yra ką veikti. Tai yra iš tikrųjų sunkus darbas, sėdimas darbas, kur jūs nuolat esate pasilenkusi, nuolat žiūrite žemyn, reikia dėti kaukės nuo tų visų dulkelių, kvepavimo takus tai irgi veikia. Su kvapais, kiek žinau, dabar jau yra geriau, nėra tų smirdančių akrilų ir galima tiesiog dirbti ramiau, neturint kažkokių labai stiprių pašalinių kvapų. Bet vėlgi, prasideda darbas su manikiūru, kartais reikia kirpti odeles, labai svarbu yra dezinfekcija, nes jeigu yra sąlytis su krauju, tai jau yra sudėtinga. Tai manikiūrininkė, sakyčiau, irgi gan sudėtingas darbas, nes daug reikia pridildinti tų nagų, kad uždirbti tą atlyginimą. Judame prie permanentinio makiažo meistrų. Man tai yra iš viso kosmosas, prilyginčiau arti dažymo plaukų, nes koloriščių darbas irgi yra tiek sudėtingas, kad reikia daryti įvairius testus. Būna žmonės nežino apie savo hormoninę būklę ir koloristai dažo plaukus ir tie plaukai ištrupa, sudega, išbyra ir galop turi viską kompensuoti būtent meistras, nepaisant to, kad meistras neatsako už kliento sveikatos būklę. Šiandien klientas sveikas, rytoj jis gali susirgti, žinoti, turėti menstruacijas, pastoti ir įvairiausių hormoninių dalykų gali nutikti, apie ką meistras nežino ir negali daryti įtakos. Tai vėlgi su permanentu, man atrodo, kad jeigu meistrai nedaro mokymų, tai yra labai labai sudėtinga. Lygiai taip pat kaip ir makiažo meistrės, pastebėjau, kad dauguma jų ne sezono metu užsiema būtent mokymais, kadangi kitaip neina pragyventi. Tai yra labai sezoninis darbas ir yra laikų, kuomet nevyksta jokios šventės ir nereikia tų makiažų ir tada nėra to darbo, atitinkamai nėra ir pajamų ir reikia kažkaip verstis ir dauguma meistrų, jie užsiema mokymais. Ta pati stebiu, kad ir daro permanento meistrai, nes permanento meistrui reikia iš tikrųjų turėti labai didelę klientų bazę.
O iš pat pradžių, iš kur pas mus tiek gali būti klientų, jeigu mes, tarkim, esam pradedančioji meistrė, vėlgi rizikos yra didelės, nes tie dažai, jie įvairiai reaguoja, įvairiai pasisavina kiekvienam žmogui, vienom greitai išblunka, prašo perdaryti ten korekcijos, neteina į tas korekcijas, po to pabunda, sako, kad man čia nėra vaizdo ar dar kažko, vienai ant akių spalva nueina į raudonį, kitai dar kažkas, na, begalė konfliktinių situacijų apie formas. Kalbant apie vaizdus, spalvas, kiekvienas žmogus kitaip tas spalvas mato, gražu, negražu, prasideda begalė konfliktinių situacijų. Tik kiek žinau, tiek su permanento meistrais, tiek su injekcijom, tiek su ko dar nežinau, kad duoda pasirašyti tas sutartis vadinamasis, ką aš irgi jau pradėsiu praktikuoti, dirbdama su plaukų priauginimu, nes meistrai turi irgi saugoti save. Mes turime pasirašinėti su klientu sutartį tam, kad nebūtų po to kažkokio nesusipratimo, nes klientai vėlgi iš savo pusės dažnu atveju labai mėgsta užsisakyti paslaugą, kažką lakoniškai pasakyti, palinkčioti galvą, o po to sakyti, kad aš tos paslaugos tokios nenorėjau, aš jos tokios neužsisakiau ir labai yra sunku kažką įrodyti. Tai kiek žinau, permanento meistrai bent jau kažkiek taip saugosi, bet vis tiek man atrodo, kad tai yra gan sudėtinga profesija. Nes korekcijų reikia ne kaip su nagais kas 3 savaites ir darosi nagus kas 2, kaip sakiau, kas 3. Permanentinį makiažą pripažinkime, na, va, tai paimkite savo pažįstamų ratą, ar daug kas yra pasidaręs, na, ir tikrai, tikrai ne visos. Tikrai dažnesnės pasidaro manikiūrą, retesnės pasidaro permanentinį makiažą ir to pasakoje klientų reikia turėti daug, kad tu išpildytų savo dienotvarkę, nes sekantį kartą klientė pas tave grįž arba negrįž po metų ar tai po 2. Pavyzdžiui, aš esu pasidariusi pravedimą linerių akių pravedimą, bene prieš 15 metų ir jis man vis dar laikosi, jis man vis dar neišblūko ir aš neturiu poreikio eiti jo atsišviežinti. Tai įsivaizduokite. Jeigu mano tuometinė tikriausiai permanento meistrė tai žinotų, tai jinai iš manęs paimtų tuo metu ne 600 litų, o tikėtina daug tokių pinigų, žinodama, kad tiek metų tai nešios, ar ne. Tai vat štai aš jau nebegrįžau pas ją, nes tiek metų aš turiu tai ant savęs ir man daugiau nereikia. Tai jeigu jūs norite būti permanento meistras, susimastykite, kad ten irgi yra savų iššūkių. Ir jeigu jūs esate tokia asmenybė, kuri yra nelinkusi kalbėti ir dėstyti kažkokį dalyką, tai pagalvokite, ką jūs veiksite tada, kai tų klientų nebebus, kaip jūs dasidursite. Nes dauguma, kaip matau, dasiduria būtent su mokymais. Judame prie aparatinių procedūrų. Mano nuomonė, ant jų galima nemažai užsidirbti pinigų, tikrai nemažai, tačiau tie aparatai nėra pigus. Irgi yra rizika, kad žmogus nepatirs jokio rezultato ir gali reikšti jums priekaištus. Tai reiškia, kad vėlgi teisinę sutartį jūs turite turėti stiprią. Tie, sakykime, aparatai nuolat atsinaujina, jie genda. Ir kai jūsų darbas grįstas vien tik tuo aparatu, iš principo jūs neturite jokio meistriškumo, jokio tokio amato, tai yra gan sudėtinga konkuruoti rinkoje, ypatingai turint omeny, kad atsidaro įvairių didžiulių klinikų, kurios superka naujausią aparatūrą ir labai sunku konkuruoti, būnant tokios vat, srities meistrų. Bet kiek žinau, mokytis nereikia ilgai, užtenka vos dienos apmokymų, kaip dirbti su tuo aparatu ir galite būti slaugę, tai bus labai gerai, bet nežinau, ar ten bereikia kažkokių labai stiprių diplomų ar išsilavinimų. Kas liečia mokslus? Vėlgi, galima mokytis kirpėjos profesijos kažkur kolegijoje 3 metus, bet galima mokytis ir kirpėjos kursuose, kurie trunka pusmetį. Ne? Tai aš šiuo atveju esu už tai, kad kuo daugiau būtų praktikos. Jeigu jūs matote, kad kolegijoje tos praktikos nėra daug, o kažkur yra kursai, kur vien tik praktika, aš rekomenduočiau eiti vien tik į praktiką. Aš pati esu baigusi pusmečio plataus profilio kirpėjos kursus, bet mes užsiminėjom vien tik praktiką ir teorijos pas mane praktiškai buvo labai mažai, gal keletą knygų te turiu. Ir nereikėjo laikyti jokių teorinių egzaminų, nes viskas yra grįsta praktika. Tai ateinu dabar prie plaukų priauginimo meistrų, apie ką daugiau galėčiau ir pakalbėti, nes šiuo metu pati labiausiai darbuojuosi būtent su plaukų priauginimu. Ir man tai labai labai patinka ir sakyčiau, kad tai irgi yra pelninga profesija, tačiau tai yra gan, gan brangi paslauga, nes plaukai yra brangus, keratinas yra brangus, na ir tai yra rankų darbas, kuomet mes savo pirštais
turime suformuoti šimtus mažyčių kapsulyčių, gražių, formingų, mažyčių ir viską padaryti taip, kad tai išsilaikytų ilgai iki sekančios korekcijos. Aš dėl savo darbų galiu garantuoti, pas mane va klientė buvo, aišku, tai nėra gerasis pavyzdys, jie išvaikščiojo metai ir 2 mėnesiai su mano priauginimu ir jai neišslinko nei vienas rogelė, įsivaizduokite. Taipogi mes darome priauginimus ir kitais būdais, pavyzdžiui, anatominė juosta, bet tai yra jau darbo tiesiog specifika. Šiuo metu pas mane galima ir mokytis šios profesijos, tai kursai vėlgi pas mane netrunka 2 dienų, nes kitur kursai yra 2 dienos, pas mane galima mokytis net pusmetį, arba tiek, kiek jūs netgi pageidaujate, aš niekada nevarau mokinės, jeigu jis sako, man dar reikia žinių, bet pradedame kad ir nuo nulio, jūs galite neturėti nieko bendro su plaukais ir aš jūs išmokinu iki tokio lygio, kad jūs galite nuo rytojaus pradėti dirbti tiesiog, nes jūs jau viską mokėsite, mano mokymai vėlgi grįsti vien tik praktika, irgi pas mane teorijos jokios nėra, ta teorija ateina per praktiką. Ir grįžtant prie šios būtent profesijos, kokie yra užkulisiai ir minusai, tai yra nemažai komunikacijos su klientu, nes tarkim aš nedarau gyvų konsultacijų, bet aš apskaičiuoju klientam kainas internetu ir labai dažnai reikia prašyti žmonių nuotraukų, reikia prašyti plaukų video, o žmonės atsiunčia kažkokią vaikystės nuotrauką ir sako, va, čia mano plaukai suprogina kokią nors šukuoseną ir tu supranti, kad tu turi žmogaus išsireikalauti to vaizdo, kokio reikia tam, kad nustatyti tą kainą. Tai yra toks užkulisis, ilgesnis bendravimas. Na, arba jūs galite kviesti žmonės į gyvą konsultaciją. Ir tada gaišti laiką su tuo, vėlgi kažkaip apskaičiuoti savo finansus, kad tos konsultacijos gal nebūtų nemokamos, jeigu žmogus neapsilanko. Taip pat pasitaiko daug ir probleminių situacijų, reikia daug išmanyti apie plauką, apie olapeciją, kokiu atveju galima žmogui auginti plaukus, kokiu negalima, bet visa tai vėlgi... Daugumą tų probleminių dalykų mes periname per mano mokymus, tai mokymai vėlgi nėra ilgi, na, o finansai priklausomai nuo to, kiek jūs dirbsite, irgi gali būti labai geri. Aš galbūt nekalbėsiu apie save, aš mačiau vienos meistrės apskaičiavimus, kad jūs galite uždirbti nuo 1000 eurų net iki 10 000 eurų. Aišku, šitas 10 000 eurų, aš manau, kad jūs turėtumėte vesti ir mokymus, ir dirbti 7 dienas per savaitę, turėti didelį klientų ratą, bet viskas yra įmanoma. Ir kuo man labiausiai patinka grožio sritis, apskritai, visos grožio specialybės, tai tuom, kad kuo daugiau mes dirbame, tuo daugiau mes ir uždirbame. Tai nėra taip, kaip samdomam darbe, su kuo aš galiu palyginti, nes aš dirbau 13 metų samdomą darbą, žinoma, kituose darbuose irgi yra bonusinė sistema, bet labai dažnai ta bonusinė sistema priklauso nuo rinkos. Labai dažnai sakoma, kad rinkoje yra prastai, dėl to bonusai jums sumažėja arba bonusų jūs iš viso nebegausite, nes pagal įstatymą bonusai mokami priklausomai ten nuo įvairių dalykų. Ir tai nėra jūsų bazinis atlyginimas, dėl to darbdavys gali tikrai manipuliuoti. Štai dabar, pavyzdžiui, logistikoje, transporto rinkoje yra stagnacija šiam momentu, kiek žinau, ten iš klientų išpažįstamų ir vat būtent darbdaviai manipuliuoja tuom ir žmonės negauna savo bonusų, nors jie dirbo ekstra, stengiasi ir gauna tik bazę, kuri yra maža. Tai grožio srityje, kai dirbate savo, jūs visą laiką galite normuoti tą darbą, jūs galite pasimti atostogų, kada norite, jog darbdavys jums nesakys, kad dabar meluoji, negali atostogauti. Ir galite daryti, ką tik norite, pačios susidarinėjate grafiką. Kas liečia plaukų priauginimą, kodėl jis man labiau patinka, pavyzdžiui, negu darbas su klientėmis, kas liečia šukuosenas ir makiažą, tai patinka dėl to, kad aš pati galiu nustatyti laiką, kada klientai ateiti. Tai reiškia, dienos metu aš galiu susiplanuoti savo darbus nuo popietinio laiko, nuo vakarinio, rytinio ar kada tik noriu. Ko, sakykime, su šukuosenu, makiažais ar kitais tokiais planiniais, labai stipriai planiniais dalykais, jau jūs negalite daryti, nes jūs nepasakysite žmogui, atšaukite savo šventę, aš šiandien negaliu, aš šiandien susirgau ir panašiai, arba aš noriu atostogų, man iškrito geras pasiūlymas internete. Dar iš tokių pliusų, kas liečia samdomą darbą ir darbą sau, aš paminėčiau probleminės situacijas, nes visas jas mes galime spręsti pačios, jeigu mes aišku esame pakankamai stiprios, tam tą turėkite irgi omenyje, nes kai jūs turite samdomą darbą, tai darbdavys už jūs sprendžia visas problemas, o kai jūs dirbate, tarkim, sau, mano atveju, tai visas tas problemas sprendžiu aš pati, bet man tas labai patinka, nes aš pati jaučiu tą galę ir jėgą savo rankose ir aš galiu tą padaryti savo rankomis ir nuo niekieno nepriklausant jokių sprendimų, jokių patarimų, aš galiu pati elgtis taip, kaip aš noriu.
Ir tai yra didžiulė laisvė, patikėkite, labai labai smagi laisvė. Iš minusų, jeigu jūs esate grožio meistras, kokie minusai gali jūsų laukti? Jeigu jūs esate meistras, dauguma meistrų tikriausiai dirba pagal individualią veiklą arba pagal verslo liudijimą, na, kai kurios ir mažoje bendryje atsidaro, bet čia jau, arba gal ir uaba, čia jau kitas lygmuo, sakykime, jeigu jūs esate tam pirmajam laiptelėje, jūs esate individualus verslininkas, tai jūs turite mažiau socialinių garantijų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu jūs norėsite paimti paskolą, bankė, tarkim, jūsų būstui, tai vargu, ar jums užteks individualios veiklos pajamų, arba jos turėtų būti milžiniškos, bet savo aplinkoje aš neturiu žmonių, kurie su kažkokia grožio veikla ar kita veikla individualia būtų gavę paskolą. Turiu tik iš grožio meistrų tokių atsiliepimų, kai jos kreipiasi visai su neblogom deklaracijom, tai jom buvo pasakyta, jūs galite pateikti darbo sutartį kartą ir maksimos kasininkės, bent jau pusmečio darbo ir jūs gausite tą paskolą. Tačiau su individualia veikla jūs jos negausit, nes bankas vertina, kad rizika yra didžiulė. Taipogi išmokos, kas liečia motinystės atostogas ir panašiai, vėlgi jūs tam turite labai gerai pasiruošti, sudeklaruoti labai gerus skaičius tam, kad po to galėtumėte oriai auginti vaiką ir gauti bent kažkokias išmokas. Ir kaip kiekvienas individualus verslininkas, grožio srities specialistai turi ieškoti klientų. Klienčių ieškoti šiais laikais viena vertus yra lengviau, kita vertus yra kitų iššūkių. Kodėl lengviau negu seniau? Mano laikais, kai aš tik pradėjau dirbti plataus profilio kirpėją, vyko žmogaus, tai yra kliento atėjimas iš gatvės principas arba per rekomendacijas. Ateidavo žmonės iš gatvės, tai būdavo labai svarbu, kokiame rajone yra grožio salonas, kokioje lokacijoje, ar arti gatvės, kaip visą tai atrodo, žmonių trauka, žmonių srautai. Tai koks kontingentas gyvena apskritai tam rajone, viskas buvo be galo svarbu. Tuo tarpu šiuo metu yra tokios programėlės kaip 3.12, kaip Whatalook tikriausiai ir ten jų yra aibė visokiausių, kurių pagalba pradedantysis meistras gali užsiregistruoti ten ir gauti tų klientų pagal savo lokaciją. Klientai dažnai gal pasižiūri ir atsiliepimus kažkokius, na, ten galima daryti vos ne viską. Tik vienas yra aspektėlis, kad programėlė nėra nemokama, ir nuo kiekvieno tokio vizito jums reikės susimokėti procentą būtent tai programėlį. Bet vėlgi jums nereikia niekur eiti iš namų, jums nebūtina sėdėti grožio salone, kad jūs gautumėte užsakymą, ar ne? Ir kuo daugiau jūs atidarysite laikų, kad gali žmogus susirašyti ir ryte, ir vakare, ir savaitgaliais, to greičiau jūs pelnysite tą klientą. Kokiegi iššūkiai yra šiais laikais? Tai yra social media. Taip, taip, būtent taip. Aš manyčiau ir drįstu sakyti, kad aš esu gan neblogai įvaldžiusi šį įrankį. Kas tai yra? Tai yra būtent savęs reklama per socialinius tinklus. Netgi štai čia YouTube'as yra tam tikras socialinis tinklas, kur jūs mane radot, kur jūs apie mane sužinojat, nes pamatėte šį video. Tai aš daug metų kuriu video YouTube'ai ir nemažai apie grožį yra ten akcentų, taipogi kuriu Instagramą, į Facebooką ten irgi krenta ta pati informacija, daug kalbų apie plaukų priauginimą, apskritai apie grožį ir tai daro man reklamą. Bet aš turiu mokėti fotografuoti savo darbus, juos aprašyti, parodyti dienos eigoje, ką aš dirbu. Ir kadangi aš turiu nemažai mokinių, tai aš dažnai matau, kaip sunku yra žmonėm persilaužti, jeigu jie nėra visiškai internetiniai. Nes dėja, su nauja karta ateina ši mada, kad jeigu tavęs nėra internete, tai tavęs nėra niekur. Ir jau toji gale, kuri seniau buvo galinga, kad jūs gali kažkas rekomenduoti ir per rekomendacijas susirenkate klientus ir jums nereikia nieko internete daryti, tai šiais laikais tikriausiai tai jau yra antraplanis, labai retas atvejis, ar ne? Tai jūs jau pasiruoškite tam, kad jūs, jeigu norite kažką veikti grožio profesijoje, bet kurioje ir norite populiarėti, norite pelnyti naujus klientus, jūs turite turėti gražų savo portfolio, jūs galite mokytis pačios, kaip mano atveju, aš esu tokia taupuolė, aš visko visada mokausi pati. Ir išmokstu pati, nes tai yra pigiau.
negu kad samdyti kažkokią komandą, kuri atvažiuoja ir jums sufilmuoja reelsus ir panašiai. Galbūt mano ten reelsai nėra tokios profesionalus kaip filmavimo komandos, bet galbūt ir tam klientui galutiniam fainiau kartais matyti kažkokį natūralesnį dalyką, negu matyti, kaip čia viskas sustyguota iki paskutinės dulkelės, ar ne, kaip ir dabar va čia filmuojas, matote ten kamerą kažkur fone. Tai nėra visiškai profesionali studija filmavimo, bet aš norėjau padaryti su jumis tokį paprastą būtinį pokalbį toms, kurios domisi grožio profesijomis ir norėtų sužinoti galbūt kažkokius niuansus, kurių šiaip sau nesugalvoju, o aš turėdama patirties galiu pasidalinti. Tai į kokią dar potėmę noriu nueiti, tai į tokią, kad jeigu jūs pasirinkote siaurą specializaciją, pavyzdžiui, tokią kaip vat, vizažas, tarkim. Vizažas, tačiau, kai jūs darote makiažus ir nenorite dėstyti tų makiažų, kaip ir sakiau, kad taip galima susidurti, ką dar galima daryti. Tai aš siūlyčiau jums prijungti tokių papildomų procedūryčių, kaip pavyzdžiui, antakiai, ar ne? Kad jūs turėtumėte kuo daugiau dalykų, ką jūs galėtumėte daryti periodiškai ir ką žmonės darosi periodiškai, nepriklausomai nuo švenčių. Tas sezoniškumas yra netgi pas manikiūrininkės, tas, kurios daro pedikiūrą, žiemą moteris pedikiūrų darosi mažiau. Tai reiškia, mes turime kompensuoti kažkokiais kitokiais dalykais. Būna, kai kurios pradeda daryti depiliacijas kažkokias ar panašius dalykus, na, išsiplėsti galima iki begalybės. Pavyzdžiui, kas liečia plaukų priauginimą, tai man nebūtina yra turėti kažkokią daduriančią specialybę grožio dėl to, kad žmonės darosi korekcijas periodiškai. Tai vat į tą besirenkant grožio profesiją aš ir kviečiu atkreipti dėmesį, ant kiek ta paslauga yra periodinė ir kaip dažnai klientas sugrįžta. Žinoma, dažniausiai turbūt ateina pasidaryti nagų korekcijas arba nusidažyti šaknis, plaukų šaknis, irgi toks kasmėnesinis dalykas. Na, plaukų galiukų pasikirpti ne kiekvienas ateina, ne kiekviena moteris, bet vyrai kirpasi kartą per mėnesį vėlgi. Ir į tą periodiškumą labiausiai atkreipkite dėmesį, po to, kiek kainuoja paslauga, kokia yra savikaina darbų. Na, bet pirmoje vietoje turėtų būti tas dalykas, ar jums visų pirma patinka ta profesija, ta veikla, kaip išsibandyti save. Pavyzdžiui, jūs esat dabar 12-tokė ir galvojate, kad eisiu aš studijuoti, tarkim, kirpėjos amato, tai yra mokytis ir būsiu aš kirpėja. Bet savęs dar kaip kirpėjos nebandžiau, vat įdomu, kaip čia man seksis ir panašiai. Aš labai jums rekomenduoju, ką aš dariau iš tikrųjų irgi tais laikais, pasieškoti asistentės darbo. Būtent asistavimo. Jūs galite netgi kreiptis į savo pažįstamą kirpėją ir paprašyti, kad jūs galite šluoti plaukus, jūs galite plauti galvas, jūs galite kitaip jai asistuoti, tvarkyti, valyti kažką. Aš šiuo atveju išluodavau plaukus, dirbau asistentė viename Vilniaus grožio salone, kai dar mokiausi kirpėjos profesijos, galėjau į visą tą virtuvę pažiūrėti tą realią akimi, ar ne? Ir aš ten plaudavau galvas ir matydavau begalę užkulisių, kaip dirba labai geri meistrai ir tai man davė irgi vieną tokį stiprų pagrindą. Tai jūs galite save išsibandyti asistavimo darbuose ir jau per tai suvokti, ar jūs norėtumėte būti toje srityje, ar vis tik ne, kad rizika būtų mažesnė. Mano pavyzdžiui, mokinės, kurios mokosi pas mane plaukų priauginimo, irgi save išsibando šioje srityje, nes pas mus ateina per mokymus realius klientės, aš dirbu su realiomis klientėmis ir mano mokinės mato tos procesus nuo A iki Z. Tai nėra niekas suvaidinto, kur, žinot, būna dėsto kažkokio dalyko grožio kažkokioj ten, žinot, konferencijos salį, atvykę meistrai iš užsienio ir rezultate gyvai grožio salone po to viskas vyksta kitaip visai ir jeigu mokiniai būna nematę to gyvo darbo, tai yra labai sunku startuoti pačiam ir tada suvokimas yra daug mažesnis. Tai va, tai kažkiek jums atskleidžiau tų užkulisių. Pasakyti vienareikšmiškai, ar geriau būti grožio meistru, ar geriau dirbti kažkokį, tarkim, ofisinį darbą, tai tikrai nėra vieno to geriau. Yra skirtingi asmenybės tipai. Jūs turite nuspręsti, kaip jums fainiau, ar tada, kai jūs pati prisėmat atsakomybę, ar tada, kai už jūs priima atsakomybę, kokius dalykus jums patinka daryti, tarkim, grožio srityje. Aš manau, kad reikia daug kruopštumo ir jeigu jums nepatinka ten krapštytis kažką tokio daryti smulkesnio, jūs norite viską greitai, čiak, tai tikėtina, kad grožio sritis vis tik nėra jums. Aš tą esu nekartą patyrus ir ant savo mokinių, nes pradžioj, kol aš pradėjau daryti apmokamus, aš išleidau bene 10 nemokamų mokinių tam, kad išdirbti savo visą dėstymo
schemos struktūrą ir buvo atėjusios tokios mokinės, kurios pasižiūrėdavo, kaip tai viskas vyksta ir jos, žinokite, suprasdavo, kad jos negali būti plaukų priauginimo meistrėmis jau po keleto savaičių, nes tai yra kruopštus darbas, reikalaujantis atsidavimo, kantrybės. Tai visur reikia kruopštumo, bet ką noriu jums pasakyti ir galbūt jūs pamotivuoti, kad bet kurioje iš grožio sričių, jeigu jūs labai stengsitės, jeigu jūs dirbsite 7 dienas per savaitę, tai per keletą metų jūs užsidirbsite savo klientų bazę. Tai netrunka amžinybės kaip kitose sritise ir per keletą metų galima užsidirbti savo klientų bazę. O ką reiškia klientų bazė? Kad jūs turite stabilų atlyginimą nuolatos ir jums nereikia rūpintis tuo, ar jūs išgyvensite ar vis tik ne. Na, o jeigu jūs svajosite turėti savo grožio saloną kaip savo grožio imperiją arba savo kliniką, tai skubu jūs nuvilti. Lietuvoje yra įsišaknyjusi kažkokia keista nuomonė, kad savo turėti grožio saloną tai yra prabanga, tai yra labai jau verslumo viršūnė, kas liečia grožio sritį, kad jeigu tu esi meistras, tu gali tobulėti tik tokiu būdu, kad galop turėti savo grožio saloną. Kiek aš domiuosi šią sritimį, labai daug bendrauju ir su verslininkais, kurie turi savo grožio salonus. Dažniausiai tai būna meistrės, būtent tos, kurios dirba grožio srityje ir po to nori jau savo grožio salono, tam, kad jiems nieks neaiškintų, kaip ten elgtis darbo vietoje, kur ką statyti, ko nestatyti, kada ką. Nes įvairių tų aspektų yra, kuomet mes dirbame nuomos pagrindu, tai jie atsidaro savo grožio salonus, na, ir susiduria su situacijomis. Kad vėlgi investicijos yra iš tikrųjų labai didelės, reikia įsigyti patalpas arba nuomuotis tas patalpas, nuomuotis patalpų labai nerekomenduoja, dėl to, kad mes investuojame į remontą ir mus gali bet kada nuomuotojas iškraustyti, tai nuo mūsų nepriklauso. Ir yra įvairių tokių dalykų kaip covidinės, pandemijos įvairios ir panašiai, ir tada jūs negalite mokėti tokios nuomos ir tada yra įvairios finansinės pasekmės ir nėra viskas taip lengva. Nu, kuomet jūs įsigijate kaip savo turtą, jūs turite remontuoti tas patalpas kas 7 metus ir vėlgi tai kainuoja pinigus, jūs nuolatos turite užsiimti personalo paieška, kas iš jūsų nuomuosis arba kas pas jūs dirbs ir tai yra didžiulis darbas. Apskritai mokytojai, treneriai, kurie dėsto grožio salono verslą ir verslumą apskritai, visi jie sako, kad jūs galite būti arba grožio salono vadovu, arba būti tiesiog meistru. Jūs negalite ir vadovauti salonui, ir dirbti kaip meistras, nes tiesiog jūs nespėsite apsėsti, žinot, vieną sėdimą į 2 kėdžių, nes tai yra 2 etatai, ne vienas. Tai va, aš šiuo metu kaip grožio meistrė ir esu toje dilemoje, ar aš vis tik noriu išlikti meistrė, ar grožio salono vadovė. Kol kas aš linkstu prie to, kad aš labai noriu vis tiek būti meistrė ir dirbti, nes man tai labai labai patinka. Aš jaučiu didžiulį malonumą gražindama moteris. Pas mane moteris ateina su problema, bet jos išeina su gražiais ilgais plaukais, laimingos, pasitikinčios savimi, jų gyvenimas pasikeičia ir jeigu jūs norėtumėte irgi mokytis šio amato ir kaip ir aš dirbti su plaukų priauginimu, tai nedvejokite, rašykite man arba šiame YouTube kanale ieškokite video apie mano mokymus, ten aš plačiau papasakoju. Na ir šiaip Lietuvoje yra labai daug stiprių įvairių sričių grožio specialistų mokytojų ir mokyklų, tad pasirinkimas yra labai didelis. Aš vis tik esu už tai, kad jeigu profesija nereikalauja labai ilgų mokymų, kaip ir sakiau, eiti į kursus, koncentruotus kursus, kur jūs vien tik su praktika dirbdamos ir išmoksite įvairių amatų. Na, o grožio amatai niekuomet nebūna veltui išmokti, nenešiosite to ant pečių. Pavyzdžiui, aš plataus profilio kirpėjos įgūdžius panaudoju kirpdama savo mamą, savo šeimą, ten pasidažydama plaukų šaknis sau ir panašiai. Ir taip jūsų namiškį gali sutaupyti. Na, o jeigu jūs nuspręstumėte emigruoti kažkada, išvažiuoti kažkur į užsienį, tai vėlgi, bet kurioje šalyje amatai yra vertinami. Bet kurioje šalyje moteris nori būti gražios ir jos yra linkusios už tai mokėti netgi kartais ir paskutinius pinigus. Ar karas, ar maras, moteris nori būti graži. Kaip sakoma, netgi ir antro pasaulinio karo metu veikia ir teatrai, ir grožio salonai, nes žmonės eina pasigražinti ne vien
tik dėl rezultato, kad tai bus gražu, bet ir tokiam poilsiu, relaksui, laikui savo. Moteris tada jaučia, kad jis skiria laiko savo, turi kažkokį gražų rezultatą, kurio gali džiaugtis. Taip, kad jeigu jūs išmoksite, išvyksite į užsienį, jūs bet kada su tuo amatu galite išgyventi. Na, o jeigu jūs pasirenkate kažkokią kitą profesiją, kuri yra, tarkim, labai kažkokia nišinė arba reikalauja vietinės kalbos labai stipriai arba vietinių įstatymų ir tokių dalykų, tai jau yra daug sudėtingiau įsitvirtinti. Tai nėra taip, kad rytoj jūs kažkur nueinate, įsidarbinate ir iš karto dirbate. Su grožio sritimi, jeigu jūs esate geras meistras, o tokiu kviečiu ir tapti, jeigu jau nusprendžiate žingsniuoti į šitą sritį, tai jums atviros durys būna visada ir visur. Tai šią tokią gaidelę aš noriu pabaigti šį video. Tikiuosi, kai kurioms praskaidrėjo mintis, kas liečia grožio profesijas. Jeigu jūs turite papildomų klausimų, žinoma, komentarams skirtoje vietoje, jūs galite drąsiai manęs klausti. Na, o jeigu jūs esate grožio meistras ir irgi norite kažką pridurti iš savo pusės, aš irgi jūs kviečiu prisijungti prie komentarų, pabendrauti. Gal ne visas išvalgas ir pastabas spėjau išdėstyti į šį video, nes aš jo nesidariau jokio konspekto, tiesiog atsisėdau ir nusprendžiu su jumis pasikalbėti. Na, aš keliu savo nematomą taurę už grožį, būkime gražios, laimingos ir laik kiekviena iš jūsų tiesiog atranda save. Ačiū išdėmesi ir iki sekančio susitikimo.